Sveiki mūsų žiūrovai, sveiki mūsų vaikučiai ir jų mylimi arba mylintys tėveliai. Su jumis grįžta kas šešia mėnesinė mūsų kulinarinė laida Manto virtuvėlė. Ir mes visai nieko nelaukia, tuoj pradėsime gaminti, kol mūsų dar neišvijo piktas dėdė nuomininkas asilas, kuriam buvo aiškiai pasakyta, kad mes sumokėsim nuomą, mums tiesiog reikia, kad mums pradėtų atsipirkinėti ir generuoti pajamas mūsų laidelę. Bet jis galimai nesutiko ir gal netgi sulaužė vieną mūsų rankelio operatorius. Bet, na, negalvokime apie blogus dalykus ir niekada neturėkite reikalų su Remigijum Pabažinsku, nes jis yra asilo galva. Ir mes šiandien pradėsime tuo įgaminti, tai aš operatorius paprašysiu, kad jisai įjungtų video. Ir pagal tutorialą gaminsim, nes taip yra geriausiai tikros namų šeimininkės visą laiką pagal YouTube gamina. Paskutinis video yra Street Fight Drum. Ne. Mm-mm. Mūsų operatorius yra turbūt, kad privartojas kažkokių tais psichotropinių medžiagų. Aš jo prašau įjungti video, kur su sushi būtų paieškoj. Čia tas, kur googlinai sushi nuo moters? Ne. Ne, čia turbūt mano vaikai prispaudžia šitą. Gerai, nesvarbu. Ai, žinot ką, gaminsim iš atminties, kaip senais gerais laikais, kaip gamino mūsų protėviai, kai dar nebuvo nei YouTube'o, nei turbūt interneto dar nebuvo. Nes aš prisimenu, kad sushi yra apvalus. Šiandien gaminsime tradicinius sushi su kiauliena. Beje, ar žinojote, kad Japonijoje kiaulė yra tokia gerbiama, kad jeigu, pavyzdžiui, jinai eina per gatvę tokį, žmonės sustoja ir ją praleidžia ir neskubina kiaulės, nes jinai gal eina kažkur su savo reikalais, gal į bankomatą. Arba Japonija, arba Indija šitas yra. Ir arba su karve, arba su kiaulė yra šitas. Na, pradėkime gaminti. Taigi visų pirma reikia užvirti seną gerą vandenį. Taigi čia yra vanduo, kuris jau yra užvyręs, pasirodo. Aš uždėjau, kad nereiktų laukti. Ačiū tau labai, Richardai. Tu labai stipriai man padėjai šioje serijoje. O dabar aš einu, gerbiamieji, nusiplauti rankas po labai šaltų vandenių ilgai. Viskas yra gerai ir nereikia dėl manęs pergyventi. O dabar jau tikrai atėjo metas užvirti ryžius. Taigi, oi, svarbiausiai nepriberkite. Opa, ir... Aha. Oi, kiek mes čia prisidarėm. Darbo. Oi, ant šitos irgi Richardas turbūt bandė užkaisti vandenį, ar ne, Richardai? Kol mūsų ryžiai verda, aš noriu pristatyti mūsų Manto virtuvėlės laidos rėmėją. O šią laidą mus remia Nemateko greitai paruošiama vištiena. Labai gardu ir labai greitai paruošiama. Tačiau šiandien mes jos neruošime, nes šiandien mes ruošiame sushi. Taigi ačiū, bet mums šiandieną neprireiks. Taigi ryžiai verda, mes juos šiek tiek pamaiš... Oi. Matyt, kad keuras kažkur mūsų indas yra. Na, panašu, kad ryžiai jau eina link pabaigos, nes vanduo ką tik užvirė, lyg skelbdamas, kad jau gana, mes jau išvirę. Paragaukime, gera šeimininkė visą laiką paragauja savo patiekalo. Taip, super. Ryžiai jau yra išvirę, ryžiai yra medium rare šį kartą. Ir mes jau iš jų gavim. Svarbiausia yra... Svarbiausia yra nepervirti ryžių, nes tada jie sulimpa. Pradėsime montuoti patį ritinėlį ir iš to ritinio vėliau tokį cilindro, vėliau supjaustysime į mažus sušiukus. Ir tai jau bus pabaiga. Taigi didžiąją dalį mes jau padarėm, ryžiai išvirti, beliko tik tai sulankstyti. Ir tai mes padarysime kilimėlio pagalbą, bet prieš tai susipjaustykime mūsų kiaulieną. Gerai, nieko tokio. Čia yra kalnų įėjo. Taigi, kiaulieną mes jau baigiame supjaustyti. Patarimas mano asmeninis, jeigu ir jūs irgi pjaustysit, iš tikrųjų pastebėjau žymiai geriau ją būtų išimti iš plėvelės prieš pjaustant. Pjaustimas kiaulienos jau eina gerbiamieji link... Atsiprašau, kad taip sureagavau stipriai.
Tiesiog panašu, kad pirštas mano irgi nori valgyti, nes labai stipriai jisai išsižiojo. Trumpai atsiprašysiu, nes aš jaučiu, kaip man šiek tiek temsta sąmonė. Taigi, einu susitvarstysiu, o jūs tuo metu galite padainuoti dainą. Ai, mai galą tas kraujas. O dabar mes eisime vynioti kiaulieną į ryžius. Ir jau tuoj, tuoj sušiai bus gatavi. Bet prieš tai aš turiu sustabdyti kraujavimą. Ryčka, tik man reikia bintą, kad nupjautum. Paimk tą picos. Pravėjo. Nu nesvarbu, pjauk dabar. Gerai, tu peilį paimk, aš prilaikysiu va čia prie pat. Atsargiai, tik tai atsargiai, neįpjauk piršto. Ryškai, dar labiau įpjovė. Aš nenorėjau. Jo, žinok, dar apviniojom, tada dar stipriau. Greičiau, greičiau, nes išbėgs kraujas visas. Viskas gerai? Galim toliau tęsti? Laikas tęsti. Ką mes čia gaminam? Sušius. Sušiai. O, sušius gaminam šiandien. Taigi, pabaigėme riekelėmis pjaustyti mūsų kiaulieną. Šiek tiek peiliuką praskalaujam. Na va. Ir nuplovėm peilį. Ir mažom riekelėm susipjaustom kiaulieną tam, kad jinai gražiai tilptų į vidurį tarp ryžių. Ir tada jau su kilimėliu mes gražiai viską suviniosim. Taigi, Ryška, ar paėmė kilimėlį, kaip prašiau? Mano operatorius turbūt nesuprato, kokį kilimėlį reikia paimti. Bus dabar kur pasidėti batus, bet nebus su kuo suvinioti sušių. Ačiū tau, Ričardai, labai. Kilimėlis yra tik mėgė. Su kilimė tikri sušininkai Japonijai viską pirštai suvinioja. Taigi mes dabar bandysime padaryti ritinėlį iš su pirštais. Čia yra va štai tokia masė, į kurią reikės nedaug šūvių liko. Į šitus kilimėlius sujungsime juos, padarysim tokius kaip sujungimus. Turim pleistro, jeigu ką sutvirtinsim. Ir vat suviniosim į šitą kilimėlį, į šitą, kaip vadinasi jisai, Simply Japanese vadinasi šitas dalykas. Mes jau esame pasiruošę, kiaulienos nekepsime, nes tikri sušininkai tiek žalią tuną gali patiekti, tiek mes, pavyzdžiui, šiandien žalią kiaulieną dėsime į sušių vidų. Jeigu jūs pasiruošę, dar karštas, pilkime vandenį, susitvarkime. Ir dabar jau galime vynioti. Ir nekreipkite dėmesio, kai uždedi labai karštą, tas Simply Japanese pasmirsta šiek tiek. Ir vyniojimas, jau dabar vyniojimas yra Gerai, na va, vienas jau padarytas. Taip, ir sutvirtinimas viduje kilimėlio. Simply Japanese. Va. Net pirštus apsilaižysit. Va. Va, ir antras. Va, vienas sušis. Antras. Trečias. Ir mes visgi šiandien nusprendėme gaminti ne sušius, o uzbekišką plovą, nes tų sušių jau jie atsibodė ir jų nepavalgė normaliai. Taigi šiandien visgi gaminsime mes kazakstanietišką plovą. Ir dabar svarbiausia yra pašalinti viską, kas yra iš Japonijos. Turime prieskonių, pomidorų padažų pagardinsime ir gaminsime tikrą gruzinišką plovą. Pradėkime.
Mažais gabaliukais supjaustykite kiaulieną ir ją įdėkite į išvirtus ryžius. Vaikai, geriau paprašykite savo tėvelių. Jeigu jūs norėsite gaminti plovą, geriau paprašykite tėvelių, kad jūs jums supjaustytų mėsytę, o jūs patys galėsite jau pagaminti. Aš į kartą gal ne taip ir giliai. Taigi aš trumpam labai atsiprašysiu. Sumetu. Ir uždedama virti, kol aš einu pakvėpuosiu šiek tiek grinu oru. Taigi, tuoj susitiksime, gerbėmieji. O, Jėzus, kaip jūs čia taip įsipjovėt? Mes plovą su kolega gaminam ir aš su kiauliena savo pirštą sumaišiau ir perpjaviau. Jūs mane turbūt žinot iš manto virtuvėlės. Ne, nežinau. Kur cepas gaminam mes, aš šitas? Nežinau. O jūs gal žinot, kaip plovą gamint padėtumėt? Ne, galit čia pakelti truputį. Ok. Jūs turite antrą pusę? Žinokit, ne vieta gal ir nelaikas dabar. Jo. Suprantu. Jūs geriau pagulėkit, šiandien jau nebedarykit nieko jūs. Na kągi, gerbėmėjai, mūsų plovas jau beveik paruoštas. Jis jau beveik gatavas. Beliko, na, kvepia nuostabiai. Beliko jį pagardinti šaukšteliu mažiukų pomidorų padažo. Šiek tiek įdėsit. Oi, O, gerai, kad neįsipylė. Jeigu būtų įsipylė. Gerai, šiandien mes visgi gaminsim ne plovą, mes šiandien gaminsim pomidorinę sriubą su ryžiais ir kiauliena. Man reikia vandens. Ryška, reikia vandens. Atsukrana, greitai. Reikia vandens, greitai. Pilk. Karštas, degantis, čia verdantis vanduo. Iš kur tu ištraukiai? Na, aš irgi vėl dar uždėjau. Kam tu jodėjai, du puodus? Tu man antrą ranką apipilikėjai, tu supranti. Oi, tai ryčka. O tai mes dar filmuosim? Nežinau, palaukim medikės, pasakysim, ne, čia aš dar galiu filmuoti, ar ne. Paduok man tą. Šo. Oi, gerai. Atidaryk, čia medikai jau atvarė pas mane. Sveiki. O, ir vėl jūs, sveiki. Tai matau, manęs neklausėt, nepailsėt. Ne, plovas nelaukė. Kuo dabar skundžiatės? Per daug pripyliau pomidorų padažo ir ne plovo gaminamo pomidorinę sriubą visgi. Aš apie sveikatą. Ai, man operatorius nuplikė rankas abidvis verdančių vandenį. Aš jam pareiškimo nerašysiu, plus jūs turbūt ne ta instancija esat, tai nežinau, kaip darom dabar. Tai gal parodykit rankas. Man tai vanduo nugaravo. Ko tu nieko nesakai? Tai ką, gerbėmėjai, visgi mes gaminame ne pomidorinę sriubą, o plovas. Visgi gavosi plovas. Gal jeigu dar būtume laikę sušėjat, gal būtų gavęsi. Na, o dabar jau turbūt atėjo laikas paragauti to mūsų skanumyno. Matau, kad mėsa iškepusi, plovas pasiruošęs. Paragaukim, kągi mes čia turim. Kvepia nuostabiai. O kaip skonis? Oi, kiek prisivalgėm to plovo. Taip skaniai sukirtom, nieko neliko, tik žaptai lingavo. Tačiau aš dar nusprendžiau pagaminti mums dėl viso pikto greitai paruošiamos vištienos. Gardi, skani, pažiūrėkim kaip gavosi. O, aš dar nieko nevalgiau. Gerai, Richardai, puiku. Ateik, tada padėsi man išimt, aš negaliu. Nefilmuok to. Ateik, padėsi išimt, nes aš apsideginęs rankas. Nefilmuok grindų, apačios nefilmuok. Padėk. Aš matai, aš negaliu, medikė man sakė, neliesi šiltų paviršių, net žmogaus geriau neliesi. Tai tu. O, atrodo. Nuostabiai. Eik greitai. Taigi mūsų vištiena jau paruošta. Vaizdas nuostabus, paprieskoniuota tobulai. Beliko tik tai paragauti ir pasakysiu, koksgi yra skonis. Važiuojam. Liuks. Skonis geresnis negu tikėjausi. Tobula vištiena, tobulam vakarui. Ačiū, kad žiūrėjot. Susitiksime kitoje laidoje, kurioje mes gaminsime žemoje temperatūroje brandintą keptą elnieną įdarytą labai mažą gulbę, vyno padaže. Arba pienišką sriubą. Dar neaišku, ar rėmėjai patvirtins kažką ar ne.
Tai tiek. Atsisveikiname iki kitų kartų. Manto virtuvėlė. Out. Ate. Gerai, turim. Einam valgyti. Dėk tą kamerą. Pasdėmai. Ne, tai. Čia šitos nemateko. Nu, tai dabar prekybos centruose akcija ir dar tai greitai paruošiama, skanu, paprasta, ko ne. Man skanė tavo priežastą. Kodėl? Nes čia skanu. Kam čia to pakelį padėjo, atrodo, reklamą darytumas.